įvykiai ir komentarai. Labas rytas, mano klausytojai, prie mikrofono Aurimas Perednis ir pirmadienio įvykiai ir komentarai, įdomiausi savaitės įvykiai, svarbiausi savaitės įvykius, įvykiai kaip visuomet mūsų tiesioginėme eteryje. Ir pirmiausia, dar sik visus su naujais mokslo metais, būkit laisvi, kūrybingi, nesustokit mokytis. Kalbam apie tai, kas svarbesnio ir matyt, čia jau neplenkiama naujiena yra įvykiai susiję su Sirija. Daugiau nei 100 000 gyvybių per 2 metus pareikalavo konfliktą Sirijoje. Ar Amerika ryšis siauroms karinėms atakoms? Tai yra pagrindinis klausimas. Debatai persikelia į kongresą. Ar mes turėtumėm paremti Ameriką? Kokios iš to pasekmės mums? Matyt, čia įvairiais kampais svarstysim šią temą. Lietuvos miesteliuose saugumo situacija taip pat visų aštrumų praeitą savaitę buvo svarstoma. Naktimis čia būdi vos vienas kitas policininkas. Kokios tragedijos Biržuose pamokos? Čia matyt ne tiek politinė tema, bet jaučiu, kad be galo svarbi ne tik Biržams, bet ir kitiems Lietuvos miestams ir miesteliams. Kalbėsime taip pat apie tai, ar Gazpromas gali nuleisti mums dujų kainą iki to lygio, kurį turi Estija ir Latvija. Premjeras to tikisi, nors sako, kad nuolaidų Lietuva jokių Gazpromui nedarys. Lietuva atvyksta Aleksejus Milleris, Gazpromo vadovas. Ko jis čia atvyksta? Ką jis ketina svarstyti? Turim Rytą Staselį, kuris tikrai šitą temą rimtai domisi ir seniai domisi, matyt pasakys vieną kitą įdomesnį įžvalgą. Taip pat be jokios abejonės Baltijos valstybių prezidentų susitikimas su Amerikos prezidentu Baracku Obama ir Joe Bidenu Baltuosiuose rūmuose praėjusi penktadienį nepraslys pro mūsų akiratį diskusijos. Skubu pristatyti Alvydą Medalinską, kuris čia mūsų tiesioginiai studijai. Sveiki. Labadiena. Alvydas yra Riomerio universiteto dėstytojas, politikos apžvalgininkas, žurnalo Valstybė leidėjas Eduardas Eigirdas. Sveiki. Labadiena. Eduardas taip pat yra žurnalistas ir Rytas Staselis verslo žinios, verslo žinių analitikas, žurnalistas. Sveiki, Rytai. Sveiki. Studijos telefonas tiems, kas norėtų prie mūsų prisijungti, 2-4-3-1-4-3-1. Savo komentarą galit palikti ir žinių radio interneto puslapyje prie laidos įvykiai ir komentarai anonso. Taip pat pranešiu, kad mes esam jau pasiekiami ir video signalu. Tiesiogiai iš studijos transliuojamos laidos žinių radio interneto puslapyje www.ziniuradijas.lt. Kas norėtų ir vaizdo, kaip jokauja televizijose, vaizdas atstoja 1000 žodžių. Tai kas norėtų vaizdo, galit mus pasiekti žinių radio interneto puslapyje. Pasijunkit su mumis ir sekit video signalu mūsų diskusiją. Tai gal pirmiausiai nuo Sirijos ir Alvydas yra įvairiuose užsienio politikos baruose dirbęs, stebima matyt irgi situacija susijusia su Sirija, dabar inspektoriai jungtinių tautų grįžo iš Sirijos, atiduota laboratorijoms tyrimai, bus matyt netrukus išvados, na, kiek jos gali įtakoti vis dėlto sprendžiant Amerikai, Amerikos politikams, ar suduoti Asado režimui smūgį. Ir matyt čia ne tiek režimui, kiek vadovavimo kontrolės sistemoms, karinėms sistemoms. Kalbam apie siauras karinės atakas, neplačią masyvį intervenciją. Cheminio ginklo panaudojimas, aišku, visą laiką turi labai svarbią moralinę dimensiją. Tai yra įtikinti šalies piliečius, kad tas, kas panaudojo cheminį ginklą, yra tas blogis, kurį reikia sunaikinti arba bent jau vienu ar kitu būdu apriboti. Bet kalbant apie Siriją, akivaizdu, kad ten yra ne moraliniai argumentai pat svarbiausiai, o geopolitiniai. Nes taip jau likimas lėmė, kad būtent tie Sirija šiandien susikryžiuoja pačių įtakingiausių pasaulio valstybių ir ne tik pasaulio valstybių, bet ir pasaulio jėgų, tokių kaip Al-Qaida ar islamistai kraštutiniai interesai. Ir jeigu Jungtinės Amerikos valstijos būtų ar sąjungininkai vakarų būtų ką nors pasiekę arba Libijoje, arba Irake, arba Afganistane po savo intervencijos, gal sprendimas dėl Sirijos būtų lengvesnis. Argumentacija būtų stipresnė dabar. Taip, bet štai Libijoje, tuoj sukaks 2 metai nuo situacijos, kai Libijoje buvo nužudytas Amerikos valstybės ambasadoris ir buvo užpulta Amerikos ambasada. Irake šiandieną, kaip baisus košmaras tikriausiai Amerikoje atrodo, yra sėdi premjeras, kuris palaiko glaudžius santykius su Iranu,
O pačiam, reiškiasi, Afganistane visiškai galimas dalykas, kad jeigu kai sąjūdininkai pasitrauks, gali sugrįžti Talibanas į valdžią arba vienas, tai arba jūs iš principo sutinkat su Vladimiru Putinu, kuris sako, kad nei vienos problemos neįsprendė paskutinės dešimtmečio intervencijos Amerikoje. Vladimiras Putinas turi kitus dar argumentus. Vladimiras Putinas turi geopolitinius argumentus, kadangi Sirijoje yra jūrų bazė, Tartuso bazė, yra vienintelė, kuri likusi Viduržemio jūros bazė ir Rusijos. Vladimiras Putinas turi kitą argumentą, remdamas Iraną ir bandydamas nutiesti tam tikrą ašį Rusija, Iranas, Kinija. Vladimiras Putinas be jokios abejonės prieštarauja Amerikos ir vakarų valstybių interesams ir ieško galimybės sau atrasti palankių taškų. Ir šiandien iš tikrųjų gali įvykti tam tikras perslaužimas, ir ką aš manau, tas pats Putinas turėtų suvokti, perslaužimas gali atsirasti taip, kad antiamerikiečkos nuotaikos tame regione sustiprės. Ir galbūt Rusijai atras šiek tiek daugiau palankumų, bet Sirijoje taip pat dalyvauja Šiaurės Kaukazo kovotojai, kurie įgavę tos patirties gali grasinti netgi olimpinėm žaidynėm Sočyje. Ir tą Rusija labai aiškiai turi suprasti, kad jeigu jinai paremė štai šitokias pusės ir šitokias jėgas, tai tas vėzdas gali atsiliepti ir jai. Jonas Keris, valstybės sekretorius Jonas Keris, jis sako, kad jeigu Asadas nebus pamokytas, jis darys toliau, ką nori. Ir tai sukurs precedentą jam daryti, ką nori. Ar tai yra pakankama argumentacija, rytai, kaip jums atrodo, pakankama motyvacija Jungtinių valstijų smogti siauras atakas Sirijai? Na, tiesą sakant, aš nenorėčiau būti Jungtinių valstijų vietoj šiandien. Reikia suprasti, kad tas regionas yra specifinis, jisai netoks, prie kurio pripratę mes, kuriame mes gyvenam. Tai yra visiškai kitokios vertybės, tai yra visiškai kitokios, pasakyti, gyvenimo normos, moralės normos ir panašiai. Ir ta prasme, tuose kraštuose taip jau įprasta, kad valdžia, jeigu savo oponentų neišvolioja po asfaltu, tai tada visa visuomenė netiki, kad ta valdžia yra tikra. Kitaip sakant, mes negalim žiūrėti į tas sistemas, į tas šalis per, sakykim, vakarietiškos demokratijos akinius, kuomet yra individualizmas, vertybių kultas, visai kitas, ten yra autoritetas, galios. Iš tikrųjų taip. Kita vertus, Obama turi asmeninę tokią dilemą, nes jisai atėjęs į valdžią, padarė, kaip aš prisimenu, padarė tokį vojažą per pusę pasaulio ir bent jau arabų kraštuose, regis Egipte, jeigu aš neklystu, viename universitete, jisai skaitė paskaitą, kuriom tos paskaitos moto buvo toks, gyvenkit kaip norit, Amerika nebemokys jūsų gyventi, nebeeksportuos demokratijos, tiesiog svarbiausia, kad jūs būtumėt patys patenkinti ir būtumėt stabilus. Ir dabar, kada Obama turi pirmą kartą iš tikrųjų peržengti šitą raudoną liniją savo. Raudoną liniją. Ne tik Asado režimas panaudodamas cheminį ginklą, bet ir Obama, tam tikrą prasme, jo politinė karjera visa ir per dvi kadencijas. Jisai pirmą kartą susidūrė su tokia dilema ir žinoma, kad tai jį stabdo. Gerai, mes čia staptelsim naujausiam žiniom, aš tik gal Eduardai girdai vesiu į pokalbį. Kaip jums atrodo, Amerikos prezidentas šalia Baltijos valstybių vadovų kalbėdamas apie karą Sirijoje, na, naudinga mums būti tokioj draugijoj ir tokiam kontekste ir matytis per Fox News pavyzdžiui? Žinot, trumpai labai gali būti ir naudingesnių kontekstų, bet vienaip ir kitaip aš galvoju, kad Baltijos valstybių dalyvavimas susitikime su Amerikos prezidentu, išreikštas parama, bendradarbiavimas yra Lietuvai, be jokios abejonės yra ir Baltijos valstybėms labai naudinga. O klausimas Sirijos, tai, būtų ne Sirijos klausimas, tai kitas klausimas. Jūsų požiūrį į Siriją netrukus įsiaiškinsim po poros minučių. Eduardas Eigirdas, Alvydas Medalinskas ir Rytas Staselis čia mūsų studijoje. Tęsiam apie įdomiausius savaitės įvykius pašnekėsi netrukus. Jūs klausotės žinių radio. Įvykiai ir komentarai.
Mes grįžtame į studiją ir tęsiam įvykius ir komentarus. Verslo žinių apžvalgininkas Rytas Staselis, Eduardas Eigirdas, žurnalas Valstybė ir Alvydas Medalinskas, Mykolo Riomerio universiteto dėstytojas, mūsų tiesioginėje studijoje. Studijos telefonas 2431431. Sirija mūsų akiratyje, situacija aplink Siriją ne tik mūsų, bet ir pasaulio dėmesio akiratyje. Ir per pertrauką čia, matyt, paslapties neišduosiu. Rytas Staselis užvedė pašnekėsi vis dėlto, kas... motyvuoja, kas įkvėpia Amerikos užsienio politiką, Amerikos politiką. Ar tai yra moralė, ar tai yra interesai? Ir tarp kitko prisiminiau Tomas Friedmanas, New York Times kolumnistas, apžvalgininkas, buvo visai neseniai Al Jazeera'oje Anglijos angliškam kanale ir buvo puiki laida, lygiai ta pačia tema. Kas draivina, kas motyvuoja Amerikos užsienio politiką? Tai yra interesai, ar tai yra vertybės? Eduardai, kaip jums atrodo? Na, žinot, aš manau, kad šių dviejų aspektų neįmanoma padalinti, kad sakyti, arba vieną, arba kitą. Ir be jokios abejonės mes puikiausiai suprantame, kad gyvename globaliame pasaulyje, kuriame dominuoja tikrai ne viena Amerika, ne viena Europa, dominuoja bent kelios jėgos, kurios bando konkuruoti dėl įtakos ir kurios stengiasi turėti kuo daugiau sąjungininkų, kuo daugiau instrumentų, kad galėtų paveikti kitus ir išlošti to geopolitinį ekonominį kovą. Aš manau, kad konkurencija vyksta visą laiką skirtingai. Pažiūrėkime į Lietuvą. Jeigu mes galime, sakime, arba kokia Baltarusija ar Ukraina, Ukraina gali integruotis į Europos Sąjungą, bet gali integruotis ir kartu su Rusija su Baltarusija. Tai vėlgi pasirinkimas. Bet kiekviena pusė bando įrodinėti, kad jų pasirinkimas yra geresnis. Tai Jungtinės Amerikos valstybės, realizuodama savo geopolitinę strategiją, savo viziją, turi realizuoti kartu atstovaudamas savo ideologiją, savo pasaulio supratimą, savo vertybės. Tai būtent tada, kai Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas arba viceprezidentas kelia klausimą savo tėvynainiams, o kodėl mes tai darome. Jisai nori, kad kiekvienas atsakytų tai klausimą, nes vėliau kada bus padaryta, kad tie vienainiai negalėtų kaltinti, kad čia kažkam šovė į galvą, kad tie vienainiai suprastų, kad Amerika veliasi kažkur, tai sakykime, į kažkokius vėl karus, į kažkokius tai veiksmus, kurie vis dėlto susijęs su žmonių gyvybėmis, ne šiaip su, ne vien dėl tų real politics, kaip sakant, bet ir dėl to, kad jeigu tu atsitrauki ir tu būdama galingiausia pasaulio valstybė nedalyvauji, reiškia, nėra, nelieka tuščia vieta. Ta tuščia vieta kažkas užpildo. Ir užpildo galbūt su dujomis, užpildo su kitų valstybių dar baisesniais interesais. Ir tas suvokimas yra atsakomybė, kurią turi nešti galingiausia pasaulio valstybė, kol jinai tokia yra. Gerai, Rytai, ar jūs tikrai tikit? Ar jūs tikrai tikit, kad Amerikos politika, sakykime, skatina moralę, skatina vertybės, ne nuogi interesai? Jonas Keris sako tiesiai, tai diskusija apie mus, ne apie juos. Diskusija apie tai, kas mes esam. Ko gero, negalima brėžti tokios skirimosios ribos, aiškia, arba. Aš sakyčiau, kad yra trys aspektai. Žinoma, kad yra interesai, Amerika yra suinteresuota, kad artimieji rytai būtų stabilus ir kad ten būtų, taip sakant, Amerikos įtaka. Antras dalykas yra tam tikri moralės dalykai, kadangi ir pertraukas sakiau, kad Amerikos politikoje moralės nuostatos yra svarbus ir daug svarbesnės negu mums kartais atrodo ir negu apie tai kalbama Rusijoje, nes diduma Amerikos, kritinė masė Amerikos politikų yra labai religingi ir savo veiksmą jie iškelia būtent iš tų moralės nuostatų. Na ir trečias aspektas tai yra, kad dabartiniai tarptautiniai politikoje susiklostė tokia situacija, kad Amerika kartais neturi kitos išeities, jinai galbūt kratytųsi, kada jai nepatinka, jinai kratytųsi to pasaulio policininko rolės, bet nebeišeina, reiškia, tada pasaulis tampa nebestabilus. Na, dar yra ta versija, jog Amerika, jos prezidentas įsivarė save į kampą, sakykime, ir dabar, na, tai yra nuostoliai, pirmiausia, politiniai nuostoliai prestižui Obamos pasakyti ir nepadaryti. Kas motyvuoja, sakykime, Amerikos veiksmus, kaip jūs manot, nafta, kiti dalykai, sakykime, politikų tam tikros ambicijos, ar moralė?
Yra ir prestižo problema, bet prestižo problema atsirado anksčiau, dar prieš Siriją. Tik tai Sirija galbūt yra išvestinis dalykas. Tai yra Snowdeno afera. Snowdeno klausimas, jeigu taip galima sakyti. Nes jau tada Amerikos žiniasklaidoje tiesiog buvo daugybė straipsnių, daugybė kritikos Obamai, kad jis yra silpnas, kad jis nepaėgė su Rusija tvarkytis, dėl ko Obama atšaukė savo sutikimą su prezidentu Putinu ir dabar važiuoja į Skandinaviją vietoj Amerikos. Bet kalbant apie vertybių ir interesų santykį, štai čia yra labai įdomus dalykas, ką irgi šiandien žmonės klausia, sako, ten yra nafta, ten yra dujos, nu kaip įprasta, ar ne? Štai, Sirija iš tikrųjų nėra tas, kuris yra ekonominis interesas toks. Jeigu kalbant apie Libiją ar Iraką, puikiai tiko tas, sakykime, naftos. Tai nėra milžiniškų versija. Dujų naftos lauksis. Ten neina patys labai sau jie turi. Tarp kitko, aš skaičiau visai patys save apsirūpimą, bet kaip žaidėja, sakykime, globalus, tai nieko daug. Bet ten yra kitas vertybinis dalykas ir štai, ką Rytas minėjo. Ten susiduria taip pat ne tik vakarų ir islamo valstybių interesai, bet ir islamo tarpusavį, sunitų ir šytų. Asadas yra artimas šytams. Šytų vienas iš lyderių valstybių yra Iranas. Sunitai yra Saudo Arabija, Kataras ir kiti. Ir štai jie irgi susidūrė šitame regione. Ką vakarai turi suvokti labai aiškiai, jeigu šita jėga, islamistų radikali jėga, globaliai veršis kažkur link Europos, vienu tokiu srautu, tai čia gali kilti pačiai Europai pakankamai nemažai problemų, dėl to, kad skiriasi mūsų požiūris į demokratiją, į vertybės ir kitus dalykus. Bet čia jie susidūrė tarpusavį. Ir štai kai kam gali atrodyti galbūt ciniškai, galbūt ne, bet kartais nesikišimas į kokį konfliktą, pavyzdžiui, Sirijoje, tai yra davimas šitom dviem jėgom susidaužti galvomis ir tada įsikišti į tą konfliktą. Ar čia yra vertybės, ar čia yra interesas, bet kuriuo atveju tai nėra tas ekonominis interesas, apie kurį buvo kalba. Dar vieną dalyką prisiminiau, man atrodo svarbu, kadangi jau įvykiai praėjo, tai Madeleine Albright buvusi valstybės sekretorė, aš skaičiau jos, nepamenu ar straipsnį, ar kažkokį didesnį veiklą, na ir pasakojo, kaip koks siaubas Amerikos elitą, politinė elita apėmė Clintono laikais, kada buvo ten užsiimama kažkokiais tarsi svarbiausiais pasaulyje dalykais, o Afrikoje, reiškia, Zaire, Ugandoje, Tutsiai ir Hutai skerdė vieni kitus, nebuvo jokio cheminio ginklo, nebuvo jokio masinio naikinimo ginklo, bet buvo milijonas aukų, sakykime, buvo milijonas žmonių nužudyta mačetėm. Ir ta prasme, pasaulis į tai nereagavo ir Amerikos, vat, reiškia, valdantiesiams politikams tai buvo nuoširdus siaubas. Nes tai neįeina į Amerikos interesų orbitą, nėra artimieji rytai, tai labai toli, nebuvo naftos, nebuvo žiniasklaidos, nebuvo tų skatinančių veiksnių, reiškia, bet milijonas žmonių buvo nužudyta, tokių pačių kaip ir mes, žmonių. Tai vadinasi, jūs norit pasakyti, kad egzistuoja dvigubi standartai. Vienais atvejais reaguojama visa jėga ir politinė ir karinė, kitais atvejais užsimerkiama, ar kaip? Na, čia kaip vienas mano bičiulių žurnalistas patyręs jau sako, mes dažnai diskutuojam Amerikoje, kiek turi būt nužudyta žmonių Afrikoje, kad tai būtų tarp pirmųjų pasaulio naujienų. Jeigu nėra tarp pirmųjų pasaulio naujienų, nesitikėk reakcijos stiprios. Na, iš dalies taip. Eduardai, štai klausytojas klausė jūsų internetu, siūsdamas klausimą, kodėl Sirijos diktatorius panaudojo dujas iš kvailumo ar norėdamas išprovokuoti karinių požiūrį, tai nereikšminga, rašo jis. Kaip jūs galvojat, kokie šioje situacijoje, žinot, aš dėl to nelabai vėliuosiu šitą diskusiją, dėl kad čia daugiau mes apie moralę galim padiskutuoti, o realiai, norint analizuoti šią temą, čia turėtų, neįsivaizduoju, čia straipsnis, vis tai turėtų gaunasi per 4-5 puslapius, nes dėl to labai daug įtakojančių veiksnių. Ir iš tikrųjų, iš šono žiūrint ir tas dujų panaudojimas, man irgi suponuoja tokia mintį, bet iš tikrųjų atsakymą neturėčiau, kad toks jausmas, kad iš tikrųjų sąmoningai yra provokuojama kažkokiam tai didesniam veiksmams. Ir puikiausiai žinant, kad pasaulio reakcija bus, sakykime, negali būti, pasaulis negali nusisukti ir apsimes, kad nepastebėjo tų šimtų vaikų, kurie baičiuose kančiuose mirė. Tai akivaizdu, kad tai yra vienai par kitai provokavimas. Klausimas iki galo, ten ar 100% čia pats
diktatorius liepia tai padaryti, ar jo koks nors generolas, ta prasme, tai čia yra netgi antrailis klausimas. Klausimas yra, koksai, sakykime, ką dabar pasaulis to turi daryti. Ir Amerika iš tikrųjų turi spręsti tą klausimą tokioj problematiškoj valstybėje, tokioj problematiškoj aplinkoje. Aš tai vienintelį dalyką noriu pasibėti, kad kai žmonės kalba, mes kalbam dabar apie Afriką, kad jinai žudosi, kai kalbame apie sakykime, artimuosius rytus, visi, ypač Lietuvoje, visi mes tarsi užmiršome, kur mes gyvename. Užmiršome, kas buvo Lietuvoje, sakykime, prieš 60 metų, kas buvo prieš 100 metų. Pažiūrėkime Europą, kaip jinai atrodė prieš 100 metų. Tai karai būdavo, sakykime, mūsų, sakykime, kasdienybė. Klausimas yra, kodėl to nėra. Atsakymas yra toks, kad tam tikros vertybės ir tam tikros vienybės siekimas, bendradarbiavimas laimėjo prieš tarpusavio peštynės visą laiką. Ir šioje situacijoje, jeigu kažkas tai artimuosiuose rytuose, tarkime, Europa ar Amerika, stengiasi mažinti diktatorių, kurie priešiški ir kurie nebendradarbiavo. Nes yra tokia arabų lyga, kuri vis dėlto vienė nemažai arabų. Vis dėlto yra kažkoks bendradarbiavimas. Yra centrai, kurie bando bendradarbiauti ir bando nekariniais būdais tartis. Tai šių centrų stiprinimas tame regione yra labai svarbus. Ir mes, aš matau, dvi srovės. Viena srovė eina iš Jungtinių Amerikos valstybių, aišku, norėdama turėti daugiau sąjungininkų, kuris, sakykime, kuris stengiasi didinti bendradarbiavimą. Yra kita srovė, kurioje, aš manau, atstovauja labiau Rusija ir Kinija, kur nori turėti savo, sakykime, forpostus, savo įtakos valstybės, kuris būtų priešiškos, bet sąjungininkas jiems. Tai va šis konfliktas yra esminis. O dujo ataka, taip mano nuomonė, aš reikia galvoti, tai labai panašu į sąmoningą provokaciją, stebint, kuo visą tai pasibaigsis. Jūs sutinkat, kad yra karas dėl įtakos, iš principo, kas turės įtaką tai šaliai, tam regionui ir gali tą įtaką būti peržaista, sakykim, karas. Karas vyksta tenais daugmaž natūraliai, tenais kažkas tiekia tik tai ginklus tam, kad tos grupės skirtingų religinių bendruomenių tarpusavį kautosi. Tai galima kaltinti tos, kurie tiekia ginklus, galima kaltinti tai, kad jie nesugeba, kad jie yra patys yra linkę kovoti su ginklais dėl valdžios. Bet esminis dalykas yra, kad mes turime suvokti, vėlgi, jeigu mes jūs paklausite, ar mūsų prezidentai gerai, kad buvo tokių momentų šalia Jungtinių Amerikos valstybių prezidento. Tai šiandien, jeigu paklausom dalies žmonių, tai jie sakytų, gerai buvo, kad Lietuvoje buvo geriau, kada buvo Stalinas okupavęs, tada buvo geriau gyventi. Tai tokiem žmonėm galbūt geriau būtų, sakykime, kad mes mūsų prezidentai sėdėtų su prie Putino, o ne prie Obamos. Bet mes turime suprasti, kad pasaulyje vis dėlto yra keli traukos, sakykime, traukos centrai. Ir mes turime atsakyti, prie kurio trauko centro mes esame ir kokias vertybės mes palaikome. Mes tai turim būti prie kažkokio centro, sakykime. Ne, mes, reiškia, mes turime pažiūrėti, yra vertybės, yra tam tikros vertybės, ar bendradarbiavimas, ar demokratinės vertybės, ar gerbimo žmogaus teisių yra viršenybė, ar mes jaučiam atsakomybę dėl tos pačios Afrikos, kas ten vyksta, mes važiuojam dabar per televiziją reklamuoja, kad paukokite keletą bent litų ten badaujantiems vaikams, ar mes paukojame tos keletą litų, ar mes tik matome savo problemas ir žiūrime, kaip ką mes galime čia su kuo bendradarbiauti. Gerai, tai čia labai logiškai prašosi klausimas, kokia Lietuvos pozicija turėtų būti, kaip jums Rytai ir Alvydai atrodo? Neturiu jokių abejonių, kadangi netgi čia nereikia jokios moralės ir tiesiog reikia prisiminti mūsų 25 metų patirtį, mūsų 25 metų istoriją ir prisiminti, kaip mums buvo svarbu, kad pasaulis atkreiptų dėmesį į mūsų dainuojančią revoliuciją, kada mes be ginklo priešinomės okupacijai ir kaip sunku buvo tą pasaulio paramą prisikviest ir kas būtų buvę, jeigu pavyzdžiui į mūsų sausio 13 būtų žiūrima pasaulyje kaip į tokį, na, tik 13 žmonių ar ten tik tiek. Dar čia nežudoma, dar cheminių atakų nėra ir panašiai. Mums tas buvo labai svarbu ir tai, kad mūsų prezidentė atsirado šiais laikais, šiuo metu ir būtent šitam kontekste, aš nemanau, kad tas buvo specialiai ir daroma, bet jeigu ieško kas nors simbolių, tai man jis šiuo požiūriu yra labai svarbus. Sutinkat, nesutikit, Alvydai, ką nors pasakykit kitus argumentus, kad įdomiau būtų diskutuoti vis dėlto. Ne, ar tai yra tam tikra, aš supratau, moralinė skola Lietuvai vėlgi palaikyti Ameriką dabar? Argumentai gali būti ir už ir prieš, nes Sirijoje šiandien sunku pasakyti, kas būtų ta dainuojanti revoliucija. Asadas tikrai nėra ta, bet kita vertus islamistai kitoj pusėj, ta, kurie pradeda dominuoti opozicijai, irgi nėra tokie.
Tai, jūs sakot, kad mes besąlygiškai neturėtumėm Amerikos remti, sakykime. Matot, kas turėtum yra. Jeigu Amerika šiandien žinotų, ir čia iš tikrųjų moralinis argumentas yra labai stiprus, aš visiškai netmetu ir net sutinku su to pozicija, kad šiandieną ne vienas vakarų politikas mastų moralės kategorijom žvelgdamas Siriją. 120 tūkstančių žuvusių. Nieko negalima padaryti. Neaišku, kas, kurie laimėtojai gali užtikrinti teisės. Nes jeigu laimi vieni, gali išpjauti kitus, jeigu laimi kiti, irgi tą patį gali. Jie yra absoliučiai nesutaikomi priešai. Tai yra ne Bosnija, Hercegovina, ne Serbija, ne tas, kur veikia tam tikros europinės normos pritaikomas. Štai dėl ko yra tas pasimetimas. O ir tame tarpe Obamos, ir vakarų valstybių. Ir manau, kad Lietuvos politinis elitas taip pat svarsto tą patį dalyką. Kalbant apie vizitą Vašingtone, aišku, be jokios abejonės mums yra labai svarbu partnerystė su Jungtinėm Amerikos valstijom. Čia net klausimo nėra. Nes jeigu tu nesi su tuo partneriu, tai tave gali traukti iš tikrųjų visiškai kiti integraciniai laukai. Tam prasme, Rusija kūrė muitų sąjungą, kiti procesai, Eurazijos ekonominė sąjunga ir panašiai. Bet aš manau, kad šitas vizitas buvo visų pirma priderintas prie to, kad tai yra 15 metų Baltijos chartijos tarp JAF ir Baltijos valstybių ir 20 metų, kaip Rusijos kariuomenė, ačiū Dievui, prieš 20 metų paliko Lietuvą. Šiandien mes irgi turim kitą kariuomenę, bet yra skirtumas. Šita kariuomenė saugomus ir mes patys norim, kad NATO patruliuotų mūsų oro erdvę, o na, atnešė mums pražūtį. Negalim prisišaukti dar jeigu. Taip, apie ką reina kalba ir dėl to reikia sutarti. Vietoj mes staptelėsim, netrukus po žinių sugrįšim, čia įvykiai ir komentarai. Čia žinių radijas. Likite su mumis. Ir komentarai. Kągi mes grįžtame į studiją. Eduardas Eigirdas, Alvydas Medalinskas ir Rytas Staselis mūsų tiesioginiai studijai. Mes turim ir video signalą, tie, kas norėtų prisijungti ir matyti tai, kas vyksta studijoje, ne tik girdėti, galit žinių radio interneto puslapį nuje pamatyti, kaip vyksta mūsų diskusija. Ir turim klausytojo skambutį, klausytojo nuomonę, pakviesčiau užsidėti ausines, kolegas. Sveiki gyvi. Labas rytas, Aleksandras iš Vilniaus. Taip, Aleksandras. Trumpą klausimą turiu ponui Eigirdui. Sakykit tamsta, aš pavyzdžiui nežinau, kas ten panaudojo cheminį ginklą. Iš kur jūs žinote, iš kur informacija? Jeigu iš pono Kerry žodžių, tai šitas pareigūnas neatsako už savo žodžius, kaip ir visi kiti neatsakė, pavyzdžiui, kaip dėl Irako cheminio ginklo. Ačiū labai. Dėkui. Na, aš Eduardai pasunkinsiu klausimą, nes ponas Keris atsako, neatsako, čia matyti jau kas labiau kuo pasitiki, bet, sakykim, karo Irake atveju jūs puikiai prisimenat, kuo viskas baigėsi ir puikiai prisimenat tą Pavelo kalbą Jungtinėse tautose, kuomet buvo įrodymai pateikti, tačiau po 4 metų tie įrodymai subliuško. Ir dabar, ką mes matom, Jungtiniam valstijom labai sunkiai sekasi ne tik vidui, sakykim, tą sprendimą priimti, bet ir... koalicija, parama, politinė parama, partnerių užsitikrint, kas daros Jungtinės karalystės parlamente, Vokietija, na, išskyrus galbūt Prancūzija, yra Turkija, kitos šalis, bet čia daug sunkiau negu Irako atveju, sakykim. Ar jums netrodo, kad kaip tik Jungtinės valstijos ir privertė pasaulį suabejot savo patikimumu, kai grindė buvusi karą, sakykim, tokiais motyvais, kurie nebuvo tikroviški? Labai dėkuoju už klausimą, kuris labai ilgas ir noriu tai gerimo klausytojo perspėti, kad laidoje ne aš pasakiau, kad tikrai, sakykime, ten jau viskas aišku, kad režimas panaudojo. Aš pasakiau, kad gali būti, kad diktatorius, gali būti, kad kuris nors generolas. Ir šioje situacijoje, paprasčiausiai, mes turime vieną dalyką, vat, aš kalbu apie elementariją logiką, kad vis dėlto visi tikriausiai nebijoja, kad kuris nors tiems kovotojams, kurie priešinasi gauti, sakykime, šių nuodingų dujų, iš tikrųjų, sakykime, būtų ir panaudoti kartu, sakykime, tokio masto, jei surengti ataką, būtų tikrai žiauriai sunku. Ir jeigu tai, čia žmogus, kuris skambino, čia, sakykime, tokių žmonių, kurie tai masto yra tikrai nemažai, nes galime atsiversti internetą, pasižiūrėti populiariausius komentarus ir prie, sakykime, prezidento Obamos pareiškimų yra žiauriai daug ir labai labai keistai daug milžiniškas kiekis laikų, kur sudėta, kad važiuokit vėl Ameriką,
prašo kažką, ką subombinti, ką užpulti, ką užkariauti, ką išskersti. Tai šioje situacijoje tas, sakykime, sąmoningas bandymas, sakykime, suformuoti įvaizdį kaip tokio, sakykime, stabilaus agresorius, kuris pastoviai agresyviai elgiasi, tai yra Lietuvoje, sakykime, sąmoningai veikiama, kad tai padaryti, nes tai, kad Rusija buvo agresorius, mūsų atmintyje baigiama jau ištrinti, liks vienintelis pasaulio policininkas, sakykime, kaip ir buvo prie Sovietų Sąjungos, vienintelė Amerika. Tai šioje situacijoje mes vis dėlto grįšime prie esmės temos. Aš nesu kažkoks ekspertas, kuris galėčiau pasakyti, kad kas iš tikrųjų 100% panaudojo. Ir kalba dabar, sakykime, problema yra didžiausia, kad jeigu mes kalbame apie tai, kad Amerikos prezidentas gauna informaciją, iš kurios teigiama, kad tikrai panaudojo režimas, ir jeigu jie turi tą informaciją ir šiuo metu prezidentas savo, kad taip yra, tai aš visada galiu teikti, kad galbūt kažkas suklydo, galbūt kažkas tai kitaip yra, bet vienai per kitaip reikia priimti sprendimą pagal tą informaciją, kokia yra, tai mes negalime pasakyti, reiškia, visada viskuo abejoti. Akivaizdu, žmonės žuvo, daug žmonių žuvo, žmonės žūsta, šimtai tūkstančių žmonių žuvo, toliau žus, ir problema yra kokia. Jeigu tu negali nieko padaryti, nu, jau tu matai, kad 20 žmonių spardo vieną kokią nors močiutę, taip. Ir tu, tiesiog, sakykime, esi bailys, ta prasme, net šauk negali pradėti, taip, neri, bėgi toliau, reiškia, į krūmus apsimyti, kad nieko nematėjai. Tai taip, bet jeigu tu esi atsakingas žmogus, jeigu tu gali kažką padaryti, tu gali įsikiš, klausimas ir tos, tu turi sustabdyti tai, į ką žiūri visas pasaulis. Kaip tu tą padarysi? Tai jau kitas dalykas. Lietuva, dėl to Lietuva, sakykime, ir aktyviai nedalyvaus. Žiūrėkit, NATO valstybės aktyviai nedalyvaus, Europa aktyviai nedalyvaus. Atsakymas yra labai elementarus. Kodėl? Tuo, kad visas šis žydinys yra labai arti Europos. Beje, mes šią problemą, tiek pat ir Irano problemą turime spręsti, tiek pat ir šitos valstybės problemas turime spręsti būtent dėl to, kad jinai arti Europos. Bet Europa pati kištis nelabai gali, tol kad bijo tam tikrų veiksnių, kurie susiję su tuo artumu. Tuo tarpu, sakykime, Amerika gali elgtis drąsiau. Ką jinai ir daro ir ko turėtume tikėtis iš jos. Klausimas, kaip padaryti, kad rezultatas visus mus tekintų, kad šis regionas iš tikrųjų taptų saugus ir Europos saugumo zona plėstųsi į visas pusės. Kuo mes esame suinteresuoti? Štai yra esminis klausimas, ir tai turėtų rūpėti klausytojai. Gerai, aš dėkodamas už atsakymą, Rytai, jeigu galit labai trumpai, aš tik tai norėjau, kadangi jau praėjo šiek tiek laiko ir matomai, kad kyla visokios legendos, bet atsakant dar tam gerbiamą klausytojų, reikia pasakyti, kad tai, kad Sadamas Huseinas naudojo cheminį ginklą, yra įrodytas faktas prieš kurdų sukilimo metu. Tai šitų dalykų nereikia painioti, o Amerikos klaida buvo dėl branduolinio ginklo ir nešėjų branduolinio ginklo. Mes Vyto skambutį iš Klaipėdos turim. Labas rytas. Labas rytas. Taip, dėl Sirijos aš gal čia nesivelsiu, sudėtingas klausimas savaime, suprantama, aišku, tikrai, kurią ten pusę palaikyti, nors, aišku, taip mechaniškai likti vadinama tą geltoną, ar kaip ten vadina tą revoliuciją, tai, sukilėlius, taigi prieš Asadą. Nu, o šiaip va, norėjau analogiją tokią istorinę, čia vat irgi eilės autorių teko skaityti dėl Adolfo. Adolfo vadinasi pradinių žingsnio prieš karį, kada jis ten pradėjo savo agresyvę politiką. Tai irgi va, aiškinama, kad va, irgi va, panašiai kaip čia labai geras pavyzdys buvo dėl abejingo žmogaus, jeigu ten chuliganas kažkur tai ten ir į krūmus. Tai taip pat irgi va, vakarų šalis laukė paskutinę momentą, tikėjasi ten ir Čekoslovakija ir Klaipėdos kraštas atidavė ir viską galvoja, kad apsiramins, o kad reikėjo biškį ir fizinę jėgą panaudoti, sustabdyti ir būtų visai kitaip istorija pakrypus, taip ir šiuo atžvilgiu. Jo, nu, gal aišku, supratom, Vytai, dėkui jums, dėkui Vytui už jo prisijungimą prie mūsų kompanijos ir mūsų pokalbio. Mes kalbam, sakykime, daugiau apie tą išorės saugumą, bet žvilgterkim, Alvydai, gal nuo jūsų, kas daros Lietuvoje. Praeitą savaitę mes turėjom tikrai nemažai diskusijų. Pretekstas tom diskusijom nieko nekalto biržiečio mirtis, paauglio šūviai paaugliui, tragedija ir vis dėlto
bandėm, aišku, ieškot, kas čia atsakingas, kas čia prielaidas tokiems, sakykime, barbariškiam veiksmam pagimdė. Jūsų požiūriu, kaip jūs analizuotumėt tą be galo matyt svarbią Lietuvos žmonėm temą? Saugumas miestuose, miesteliuose ir akivaizdžiai matosi, kad na, tam tikrose miesteliuose ta padėtis blogėja. Žinot, per vasarą teko kalbėti su visai žmonių iš įvairių miestelių, rajonų. Ir jie sakė, kad šią vasarą ypatingai jautė tą nesaugumo jausmą. Nu, pavyzdžiui, nuvažiuoja prie ežero, prie upės, išsimauti, sakyti, atvažiuoja kompanija. Ta kompanija, kurią pavadintume šiaip kelių ereliai. Jie ten muzika garsiai rėkia, atvažiuoja su tokia aplamdytu automobiliu arba kaip tik labai rimtu automobiliu. Išlipa, elgiasi iššaukiamai, niekas nieko nedaro. Čia kaip toj situacijoje. Visi bijo kištis. Jie gali kabinti visą kitą. Policija sako, nu, ką čia padarys? Kita vertus, yra suvokimas ir tai yra ne tik tai biržų situacija, o yra vis daugiau tokių rajonų. Pažiūrėkime per Raseinius, kaip rašė. Kaip tenai vienas vietinis lyderis, reiškiasi, muštynių specialistas. Reiškia. Nu ir ką? Nu ir daužosi, mušas visi kiti jo bijo. Dėl to, kad labai gerai moka muštis. Ir šito situacija rajonuose tampa vis daugiau, kad pradeda imti viršų tokios gaujos, kurios neperžengia tos ribos, kaip čia biržose, kad kažką nušauna, bet viskas baigia su mušimu, terorizavimu, reiškia, grasinimu ir kitais dalykais, ir policija jaučiasi bejėgė. Bet yra dar kita problema, nemažesnė problema, kad kartais tai yra pakankamai įtakingų žmonių vaikai. Ir tada policija irgi bijo kištis į tuos dalykus. Arba net gal policijos pačių vaikai, jeigu dalyvauja tokiuose dalykuose. Štai čia atsiranda dalykas, kurie kriminalistai patys sako. Tai bus naikintos Vilniaus brigados, tenai tulpiniai, tenai dar kiti viską. Bet dabar atsiranda vis daugiau tokių smulkių rajoninio miesto grupuočių, kurie iš principo jau skatina tokią baimės atmosferą tose mažuose. Kas užaugina, sakykime, tą kriminalą ir banditizmą, tokias, na, tokius reiškinius, kurie paskui sproksta, vat, irgi, na, atrodo... Nu, pažiūrėkime, kokios yra socialinės ekonominės sąlygos. Rajonuose, ypatingai kaimuose ar dar kur nors, kur yra uždaryti ir kultūros namai, kai kur uždarytos yra ir mokyklos, ir bet kokios kultūros, švietimo įstaigos, sakyta, kas jiem lieka? Jiem lieka noras susirinkti kartu, pasimti butelį, sėsti automobilį važiuoti, sakau, tada jie tam pakeliu realiai, išlipa iš tos, žinau, jie jaučiasi vadovai, valdovai, tokio nebaudžiamumo jausmas yra irgi labai labai stiprus tame tarpe. Ir sakau, man apie tai paskui jau įvairių miestelių žmonės, ta prasme, tai ne tik tai biržų situacija. Gerai, bet na, man teko šią vasarą savaitę beveik praleist Palangoje ir ten, kas buvo, irgi matot, yra viešo saugumo tarnyba, patrulė liuoja Basanavičiaus gatvėje vakarais, keletą tokių kampuotų vyrukų vaikšto su policijos uniforma ir na, man neteko per savaitę matyti, kad kažkas būtų bent ir vakare vaikštant, kad pakėlęs balsą, tas disciplinuoja, sakykime, yra policija, kuri vietoj būdi, mato visi ją ir, sakykime, vyrukai iš stomens ir iš lėmens ir tie banditėliai nelabai nori turėti reikalų. Gal čia irgi panašiai, kad jeigu mes turim vieną policininką visai nakčiai tokiam rajone kaip Biržai ar du policininkus, na tai jausmas yra, kad čia nėra jokios kontrolės, daryk ką nori. Na, aš dar kol kas susilaikyčiau nuo apibendrinimo, man asmeniškai dar šiek tiek trūksta argumentų ir faktų, kad aš galėčiau daryti apibendrinimus apie blogėjančią katastrofišką situaciją. Žinoma, biržų įvykis yra siaubingas ir aišku, kada reiškia, kažkoks veikėjas, kurim pasirodo, buvo teistas ir ten turėjo kriminalinę kredito istorija, ar ne, ir staiga, reiškia, gauna ginklą savigina ir dar kažkur šaudosi. Tai čia yra, nu, žinoma, tai yra policijos darbo brokas. Kita vertus, aš su Arvidu ne visai sutikčiau, man atrodo, baisiausi kriminaliniai laikai buvo maždaug apie 92-93 metus, mes prisimenam juos ir kaip vidury Baltos dienos gatvėj
tiesiog išskirdavo poras, atvažiuodavo automobilius, pokšteldavo į dūdą vaikinui, merginą į mašiną, išprievartaudavo ir Vilniaus centre tie dalykai vykdavo. Tai štai ir sakiau. Bet ta prasme, kultūros namai, visi kultūros namai dar tada veikia. Ir mokyklos, ir kultūros namai, ne tas yra priežastis. Priežastis kažkur yra kažkur kitur, aš negaliu pasakyti, bet aš nedaryčiau tokio apibendrinimo, kad va ten kultūros židiniai kaime va išnyko ir už tai ten kažkas darosi. Tas pats, jeigu yra tokios tendencijos, jos yra ir miestuose. Ir aš sutikčiau, kad iš tikrųjų tas policijos buvimas gatvėse, jis drausmina. Ir gal kartais vienas iš sprendimų, kad policija galėtų išlipti iš automobilių ir pasivaikščioti pešiom arba daugiau policininkų. Premjeras siūlo rotaciją miestų komisarų. Eduardai, tai būtų sprendinys tokių problemų? Kuomet policija ir kartais susigyvena, susidraugauja, korumpuojasi, mes čia kalbėjom ankstesnėje vienoje laidoje, tai pasakojo žmonės į laidą skambinami, kad ir verslininkai, ir langus keičia policija, yra normalūs santykiai, buvo taip anksčiau, sakykim, dabar prie šio komisaro tai yra neleidžiama, bet vėlgi tai sukuria tam tikras prielaidas. Vėliau, na, į bėdą pakliūva kažkoks verslininkas, ateina paslaugos paprašyti, kai jis padėjo policijai ten vieną ar kitą ūkinę problemą įspręsti. Tokie dalykėliai, kiek jie veikia saugumą? Matot, esminis dalykas vėlgi, aš nežinau, čia lygiai taip kaip ir su geopolitika, taip ir su savo kieme. Nu, pradėkime nuo to, ką mes remiame ir, sakykime, ką mes skatiname. O remiame mes dažniausiai per tai, ką mes finansuojame. Kai Lietuvoje kalbama, kad to patys didžiausiai mokesčiai, dar kažkas, aš, pavyzdžiui, manau taip, kai kuriuose srityse, pavyzdžiui, darbo jėgos apmokestinimai yra labai dideli mokesčiai, bet klausimas yra koks, bet kiek mes mokesčių skiriame, kad išlaikyti policininkus, kiek skiriame pinigų, kad tie žmonės tikrai gautų padorius atlyginimus ir iš tikrųjų eitų į darbą galvodami ne kaip susikombinuoti dar kažkaip tai, arba kaip čia teisingai nusisukus būti, kad gale gauti papildomas, sakykime, gale mėnesio papildomas pajamas iš kokios nors grupuotės ar dar kažko. Tikiuosi, tokių pareigūnų yra mažai, bet su tokiu atlyginimu, kokiu didžioji dalis jų gauna, tikėtis, kad jie labai aukosis kiekvieną dieną, yra iš tikrųjų kad visi aukos yra naivu. Ir klausimas yra, mes kaip visuomenė viską padarėme, kad jie gautų padorų atlyginimą ir būtų suinteresuoti. Mes galėtume tada iš jų reikalauti. Dabar, kai mes žinome, kad yra ten po vieną pareigūną, kuris būdi, ta prasme, ir jisai, pavyzdžiui, išgirsta, kad ten problema, tai dažniausiai, žinot, pasirenda toks Stokholmo sindromas. Kad geriau gal tu nesikreip dėl tų problemų. Nu kaip jis čia dabar pastovi, su vietiniais chuliganiukais konfliktuoja, neišsisprendžia, ten kažkoks ūkininkas biržose. Visi nepatenkintas, visiems yra tie chuliganai, gerai, jam vienam kliūna. Sindromas, tai, man atrodo, tuomet, kai auka įsimylė budelį. Tai vat, auka ir yra visuomenė mūsų, taip, kuri įsimylėjusi budelį, tol kad jinai kažkodėl tiki, kad kažkas su tuo budeliu kausis labai mažai finansuojamas, taip. Arba tai yra naivumas, arba mūsų visuomenė ir valstybė nesugeba pasirūpinti, kad iš tikrųjų, sakykime, sistema turėtų stiprią atasvarą. Ačiū Jums, ačiū Eduardui Eigirdui, taip pat Alvydui Medalinskui ir Rytui Staseliui už tai, kad buvot šįryt su mumis, su Žinių radiju, su mūsų klausytojais. Iki kitų susitikimų.